Tuzinas. Labadiena visiems, kurie klausote LRT radijo, eteryje laida Tuzinas. Prie mikrofono Ignas Klėjus ir mes, kaip ir kiekvieną savaitę, šioje laidoje aptarėme 12 svarbių mums klausimų. Ir šiandien laidoje pakalbėsime apie darnų ir tvarų gyvenimą, apie jį savo laidą kalbu ganėtinai dažnai. Pakalbėsime apie tai, kaip tampama tvariu darniu, apie tvarumo komunikacijos problemas ir kodėl mūsų informacija apie aplinkos taršą ir jos įtaką klimato kaitai kartais visiškai mūsų neveikia. Mes apie tai pasikalbėsime. Nors visai neseniai atliktas tyrimas parodė, kad daugiau nei trečdalis pasaulio vartotojų yra pasirengę mokėti daugiau už tvarumą, nes auga būtent aplinkai nekenksmingų alternatyvių produktų paklausa, tačiau galbūt realybė yra kitokia. Ir mes šiandien apie tai pakalbėsime su pokyčių lyderiu, visuomenininku, socialiniu verslininku ir jau gamtosauginės prezidento Valdo Adamkaus premijos laureatu Giedriumi Buču. Labą dieną. Gerą dieną. Ar sudėtinga šioje srityje visą laiką būti lyderiu? Kalbu apie pokyčių lyderystę. Ar jums yra sunku, ar jums jau tai yra tokia įprasta gyvenimo veikla? Atsikelti ir jo būti. Tai vat, kas tas lyderis yra čia, aišku, tos kelios dalys yra vidinė tokia dalis, tai ką tu darai kasdieną. Ir tada tikrai jautiesi lyderiu, nes tiesiog darai, nes nieks nekritikuoja, nieks nemato, neaiškina, kaip čia turi daryti, tai tiesiog tu iš savęs tai darai. Tai man atrodo, kad yra svarbiausias dalykas, kad nuo savęs reikia pradėti. O antra dalis yra ta viešoji dalis, kai įvairūs veiksmai, pasisakymai, įžvalgos tada lydi tave kažkokie, tai sakykim, ten pastebėjimai, kritika. Bet aš tai irgi priemu kaip tobulėjimą, kaip mokymasi, nes aš negaliu pasakyti, kad aš ten teisus esu vienu ir kitu klausimu nuolatos, ar ne, kita vertus ir situacijos keičiasi, ir keičiasi laikmečiai, tai daug dalykų šiandien atrodo taip, po metų gali būti jau kitaip. Tai nėra, aš jau pripratau, pradžia buvo sunki, taip, galbūt tą kritiką priimti, o dabar jau viskas natūraliai, svarbiausiai sakau, išmokti, priimti ir kitų nuomonę, priimti kitų kažkokias įžvalgas, pastebėjimus, tai va čia tas ir yra ta mokėjimas diskutuoti. Tai yra, man atrodo, kad yra labai svarbu visoj mūsų visuomeniai mokėjimas diskutuoti, ko aš pasigendu aplamai, tai čia irgi mokėjimas diskutuoti vienas yra iš tvarumo dalykų. Jūs paminėjote apie kritiką. Jūs, skatindamas tvaresnį gyvenimą, manote, kad vien dėl to sulaukite daugiau kritikos? Esate padidinamuoju stiklu? Ir ieško jūsų nusižengimų tame pačiame jūsų srityje. Aš gal taip nepastebėjau, kad ieško nusižengimų, aišku. Nuodėmių, kaip nepastebėjau. Na taip, taip, aišku, dažnai būna, kai lieti kažkokią temą, pradedi diskutuoti vieno ir kitoje temoje, tada pasipila, o tai pats ką padarėjai, ar ten, o tai tu jau tikrai jau toksai šventas esi, nu tokie va dalykai, tai yra, čia labiau galbūt yra pačių žmonių neigimas tų dalykų, kas vyksta, dėl to, kad jiems nepatogu keistis. Tiesiog aš vat irgi bandau čia savo tokią sudėlioti įžvalgą. Taip, nes tai yra nepatogi tema iš principo, nes turim naratyvą tokį pakankamai gąsdinantį, ar ne, kai dabar sako klimato kaita, turim kovoti su klimato kaita, reiškiasi turėsim kažko atsisakyti, kažką padėti šoną, išeiti iš komforto zonos, nes turim veikti, ar ne. Tai vat tas naratyvas, jeigu pradėt nuo to, kaip visuomenė reaguoja į vykstančius procesus, manau, kad jis iš savęs yra klaidingas, nes visų pirma, kovoti mes nieko nesukovosim ir nieko nereikia, mes dabar turim prisitaikyti, o kitas momentas yra tai, kad aš sakau, pagalvokim, o vis dėlto, kas yra ta komforto zona mums, ar ne, ar šiandien dienai švarus vanduo, švarus oras, sveikas maistas, gera psichoemocinė būsena. Jeigu mes sakom, kad tai yra komforto zona,
O tas perteklinis vartojimas, ten papildomas mobilus telefonas, televizorius, kompiuteris ar ten dar kažkas, ar ne, kažkokia prabangi kelionė, padeda man svarstyklių tuos pirmus paminėtus dalykus ir šitus. Ir mes jau tada suprantam, kad šiandien dienai mes jau tų pirmų dalykų kokybiškų nebeturim. Ir tada, jeigu susitarėm, kad vis dėlto komforto zona yra tai, ką pradžioj paminėjau, reiškiasi, mes kaip tik turim jau įeiti į komforto zoną. Tai vat pakeitus tą naratyvą, kad komforto zona mums yra mobilus telefonas kiekvienais taip metais naujas, ar ne, bet švari aplinka, sveikata, tai tada visai kitaip žmonės pradeda galvoti. Apie šią žinučių sklaidimą man ir norėjosi daugiausiai pakalbėti, bet pradedant mūsų dvyliktuką, tai visų pirma norisi pirmame punkte pakalbėti apie priežastis. Ar tai, kad jūs esate žmogus, kuris skatina tvarų ir darnų gyvenimo būdą, yra dėl vykstančios klimato kaitos, ar jūs turite savo kažkokių asmeninių priežasčių, patirčių ir siekių, kodėl jūs užsiimate tuo? Gal jūs tik tai tiesiog norite matyti švarią aplinką? Pradžia aš prieš 7 metus atsirado kūrybos kampas 360 laipsnių ir jo tos iniciatyvos idėja ir buvo tokia, kad skleisti visuomeniai tą žinią apie tą darnų vartojimą. Vat, aišku, tada buvo visai kita samprata mano, kaip ten viskas vyksta ir taip toliau. Tai šiandien dienai truputėlį keičiasi, bet tai atsirado, na, grinai iš pragmatinių tokių paskatų. Tai yra, dabar tiksliai neatsakysiu, po kažkokio tai, sakykim, iš principo, iš dizaino srities sutikau Suomijoje dizainerius, antrinio dizaino, trash dizainerius, ir pamačiau tos objektus padarytus iš visokių atlikų, taip toliau man labai patiko kaip objektas, ir tada pradėjom kontaktuoti su jais, kad atvažiuotų Lietuvą padaryti tokias dirbtuvės viešas žmonės pakviesti. Bet tai buvo daugiau per dizainą, per daiktą, ne per pačią, sakykim, filosofiją. Na, tada aš, kol Suomiai ruošėsi atvykti, tai buvo 1,5 metų, pradėjau domėtis tą filosofiją skandinavo, kodėl jie taip gyvena. Ir tada supratau, kad tai yra jų gyvenimo būdas. Tai yra, kad tausoti, neišmesti, nepirkti naujo, tausoti tos gamtos resursus, ar ne. Ir tada kuo giliau į mišką, tuo daugiau medžių. Ir tada ten visokie filmai, charizmatiškų žmonių pasisakymai. Ir mane taip sukrėtė, atsimenu, tai buvo prieš Kalėdas ir dar jaunesnio sūnaus toks pasakymas buvo palinkėjimas. Mes ten kažkaip palinkėjimus rašėm vaikų namams ir jis parašė tokį, kad norėčiau, kad būtų prasmingos Kalėdos. Kažkaip man taip tuo metu viskas taip sukrito. Ir tada aš pagalvojau, ką aš galiu padaryti savo vaikams, ar ne, kad va, būtent prasmingai gyventi, švariai gyventi, ir ką aš paliksiu po savęs, va, ateities kartoms, nes nu, negali vien tik tai savo vaikams. Ir tada sakau, taip, kažką galiu ir noriu daryti. Ir taip ir atsirado ta iniciatyva. Tai vat grinai iš pragmatinių tokių paskatų, dėl savęs, dėl savo vaikų, provaikaičių, visa ta veikla prasidėjo. Bet tai vis tiek labiau išsiplėtė jau globaliau vėliau, ar ne? Be abejo, nes, na, aš kaip sakau, gali apsitverti savo kiemą, pastatyti tvorą ir susikurti galbūt savo tokį sociumą, ar ne, kur tau būtų patogu, bet taip neišeina, ar ne, ir, o kadangi aš vis tiek toks empatiškas žmogus ir, na, man visuomenė svarbu, tai vat tada pradėjo plėstis viskas. Ir kalbant apie tą komunikaciją, antras dalykas, apie ką noriu pakalbėti, tai apie aktyvizmą. Ir šį pasaulį galima matyti tiek klimato kaitos aktyvistų, tiek tvaresnio gyvenimo būdo aktyvistų. Kodėl Lietuva visgi yra ganėtinai silpna aktyvizme? Ar mes neturime drąsių žmonių? Šiaip yra tų žmonių, kurie užsiema tais dalykais, bet vėlgi, ko gero, yra iš tos pačios situacijos tai, kad aš pagal save vertinu, ar ne, kad nori tai daryti, turi skirti nemažai laiko. O laikas, kaip sako, pinigai, ar ne, ir tiesiog tada arba tu skiri laiką ir kažkiek tai prarasi savo kažkokių pajamų, nes, na, sakykime, vis tiek reikia dirbti, reikia uždirbti. Arba susidėliau taip, kaip aš vat susidėliau, kad tai yra kaip socialinis verslas. Tai reiškia, aš darydamas tai, tą aktyvizmą, aš iš to gaunu pajamas. Tai vat tas ir yra, tas vat modelis, jis labai gerai veikia. Tai aš patenkintas, aš save realizuoju, aš gaunu pajamas, reiškia, aš galiu, sakykim, išlaikyti save ir šeimą ir vykdyti tą vat veiklą, tą šviečiamą veiklą. Nors, aišku, pradžia buvo labai sunki, tikrai buvo sunki pirmieji 3 metai,
metai buvo labai sunkus finansiškai ir visaip kitaip, bet paskui kažkaip vat, vis tiek tikėjau už tą idėją, vystėsi ir vat, šiandien dienai pakankamai tvariai vystosi. Nebuvo minties, kokio velnio aš čia pradėjau tai daryti? Tai be abejo ir ne kartą. Tikrai ne kartą tai buvo ir taip lyg atrodo norėtųsi mesti, bet pagalvoju, kad tai vis tiek tai yra svarbu ir paskui kuo daugiau, sakykim, kaip čia pasakius, kuo daugiau liktais pasieki kažkokių tai dalykų, kuo daugiau kažkas pradeda tave palaikyti, tada sakai, vat, reiškia, yra svarbu, noriu toliau daryti, kad ir kaip būtų sunku, bet tu matai palaikymą tokį. Mhm. Ir tas vat veža į priekį. Bet aš kaip suprantu, jūs laikot save aktyvistu, jūs nesibaidote tos etiketės, kurios dažnai šiaip bijo, net ir tie patys aplinkosaugininkai mūsų Lietuvoje. Gal šiek tiek aš vėlgi kitų principų šiandien dienai bandau veikti, tai yra per savo pavyzdį. Tai yra per savo pavyzdį, tai ką aš darau asmeniškai, šeimoje, vat mūsų bendruomenės namuose tiesiog, tai yra kitas veikimas, tai yra tai, kad tu sakai, vat, renki informaciją ir perduodi žmonėm, daliniesi su jais, priėmė jų informaciją, diskutuoji. Kitas veikimo principas yra tas aktyvizmas toksai griežtas ar ne radikalus, sakykim, reikalavimai, kažkokie, sakykim, streikai ir taip toliau, ar ne, draudimų kažkoks tai užtikrinimas. Tai yra reikalinga, kad šiek tiek sukrėstų, ar ne, visuomenę, bet ilgainiui vis tiek tai neveikia, nes, nu, tiesiog žmonės patys pradeda paskui matyti, kad, na, čia kažkas tai čia turės būti, nes jau kažką uždraus pasakys griežtai, valdžios atstovai tada irgi kažkiek prisibėjo ir nėra to dialogo kontakto. Ir pats jau tiesiai, aš manau, kad, nu, kiekvieną kartą tenais eidamas su, na, tokia netaika, su priešiškumu, su reikalavimu turėtum labai sunkiai jaustis. Ne? Pradžia gal tokia mano buvo, tokia irgi, čia pareikalausim pasakysim, bet aš paskui pamačiau, kad žmonės kitaip reaguoja ir geresnis rezultatas yra, kai tu ateini į dialogą, kai ateini į diskusiją. Nusaikesnis radikalumas. Taip, taip, taip. Ar tai čia, jūs manote, tik pas mus Lietuvoje reikia veikti nusaikių radikalumo ir visur kitur? Nes man atrodo, kad mes Lietuvoje gyvenam tokiam ganėtinai dievo užantie, kur pas mus ir tų problemų yra tos tokios, ne tokios didelės. Ir kalbant ir apie tas gamtos stichinės nelaimės, kurios yra sukeltos klimato kaitos, o klimato kaita sukelta mūsų taršos, ar ne, tai kaip jūs manote, mes Lietuvoje ar mūsų aktyvizmo funkcija šiek tiek kitokia? Čia gal turbūt irgi priklauso, kaip šalyje išsivysčiusi demokratija, ne, kiek mes galim diskutuoti ir kiek mes vieną kitą suprantam ir priemam, ar ne. Kitas dalykas vėlgi turbūt yra labai svarbu atkreipdėmėsi į tą, na, tos oligarchus, tą monopoliją tokią, ar ne, kurie reiškia irgi tam tikrus dalykus stumia. Kartais neišėna su tuo susitarti, tai tada atsiranda radikalūs dalykai. Tarkim, ten kur nors kažkokių tai tropinių miškų kirtimas, ar ne, vardan verslo kažkokio, tai galbūt žmonės tada jau ten jie gula po traktoriais, ar ne, ir po pjovimo mašinom, kad tiesiog išsaugoti tai, nes kito kelio nėra. Tai turbūt įvairios formos yra reikalingos priklausomai nuo situacijos, kokią mes turim situaciją. O pas mus, manau, kad galima veikti diskusijos formą, teisinę formą, turimgi, reiškiasi, yra lobistai, ir ne, kurie veikia, ten, sakykim, verslo naudai, bet yra dabar įtakdariai teisėkūrai, ir ne, kurie veikia visuomenės naudai. Tarp kitko, prieš kelias dienas užregistravau savo viešą įstaigą į taikdarių teisėkūrai. Ko gal toks sprendimas? Tai čia irgi gal dėl to, kad mūsų pagrindinė misija, mano veiklos, tai yra šviesti visuomenę, tiesiog perduoti visuomenę žinutę. Bet kartais pamatai, kad reikia šiek tiek ir tuos įstatymus paklibinti, tai, o juos paklibinti reikia turėti tam tikrą teisinę formą. Neišėna tiesiog, kad vat, kažkur nuėjau, pasakiau ir kažkas pasikeis. Supratot, kad ne visą laiką veikia tos žinutės, ar ne? Reikia. Greičiausiai taip, nes vat, aš ir sakau, kad sistema turi būti, jinai turi veikti, bet ir turi būti sąmoningumas. Reiškia, abi pusės mes turim stiprinti, nes jeigu bus tik sąmoningi žmonės, sąmoningi vartotojai,
sąmoninga visuomenė, sistemos nebus, nieko neįvyks, ar ne? Ir atvirkščiai, jeigu bus tik sistema ir nebus sąmoningumo, tai irgi neįvyks. Reiškia, abi pusės turim stiprinti, reiškia, ties abiem pusėm turim dirbti. Pokalbį mes netrukus pratęsime, aš tik laidos klausytojams primenu, kad šiandien laidoje kalbamės apie tvaraus gyvenimo komunikaciją, jos problemas, apie tai, kaip mūsų veikia ši informacija. Kalbame su pokyčių lyderiu, visuomenininku ir socialiniu verslininku Giedriumi Buču. Likite kartu su LRT radiju. Tuzinas. Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbamės su pokyčių lyderiu Giedriumi Buču. Kalbamės apie tai, kaip komunikuoti tvarų gyvenimo būdą. Ir sustojame ties punktu, kurį aš pasižymėjau, jisai vadinasi jauno žmogaus vaidmuo. Kalbėjom apie aktyvizmą ir man, nežinau, kalbant apie aktyvizmą ir kažkaip jauno žmogaus vaidmenį, man atrodo, labai norėtųsi tą sieti, bet žmonių kartos keičiasi ir su kiekvienais metais auga vis kitokie jauni žmonės. Ir kaip jūs matote jauną lietuvį, jis yra ryžtingas keisti nusistovėjusias to nedarnaus gyvenimo būdo nuostatas? Taip, po truputėlį keičiasi ta situacija ir tie jauni žmonės, kadangi vis dėlto tos informacijos gauna ir iš interneto, daug laidų įvairių, pavažinėja po pasaulį, pamato ir tas keičiasi, bet kita vertus, tuos jaunus žmonės augina tos kartos, kurios dabar yra, ar ne, tiesiog kiekviena karta augina naują kartą ir jeigu mes auginam jauną žmogų, sakykime, ant to seno pamato, tai taip ir užauginam. Yra begalė įvairių pavyzdžių, bet va vieną paminėsiu, kai aš atvažiuoju į mokyklą ir įeini į foje ir ten pakabintas plakatas apie rūšiavimą, kad mes čia galim rūšiuoti, mes čia supermenai, tiesiog viską galim padaryti, o vaikų klausiu, sakau, ar jūs rūšiuot mokyklai, sako, ne, tai klausiu, kodėl, todėl, kad nėra dėžučių rūšiavimo, tai va taip mes ir gyvenam, ar ne, ir tai čia mes padarom, mano galva, dvi tokias blogybės kaip minimum. Tai yra vienas dalykas, na, neišmokinam rūšiavimo arba nepadarom to rūšiavimo, kokio reikėtų padaryti, ar ne, nes, nu, sakykim, vaikas praleidžia nemažai laiko mokykloj. O kita yra galbūt net ir didesnė blogybė, tai yra, kad išmokinam tą jauną žmogų gyventi savo eigaitį, ar ne, vat yra sistema, yra tvarka, įstatymai taip toliau, bet, na, ten tik parašytam plakato, kad taip darykim, bet realiai, nu, nėra kaip daryti, reiškia, išmoksta vaikas apeidinėti sistemą, apeidinėti tam tikrus dalykus ir tai ne tik tais šitoj srity ir tiesiog aš galvoju, kad ir užaugo paskui, vai, čia įstatymas gal nieko vertas, šitas irgi nieko vertas, aš padarysiu taip, kaip man patogiau. Ir aš didelę viltį dedu būtent į jaunų vaikų, į nuo darželio mokyklos tokio amžiaus vaikų švietimą, į tą eko švietimą. Ir aš tikrai nemažai važiuoju, kai mane pakviečia ir mielai važiuoju, kalbu su vaikais apie tai, pasakau apie tos pagrindus ir ką mes galėtum pakeisti. Ir visą laiką vaikam akcentuoju, kad jūs esate ta ateitis, kuri pakeis. Šitą kartą mes galim, na, sakykim, taip, uždegti tą ugnelę, užnorinti ar ne, pavesiant to teisingo pamato, bet jūs užaugę tik tais galėsit va, savo vaikus auginti ant to teisingo pamato. Ir čia ir vienas iš tų dalykų, va, kaip ta pradžia mano buvo, iškesi, kad va, per metus neįvyksta nieko kažko, tai per du, per tris ir nematai to pokyčio, ir tada tokia neviltis apėmė ir, na, tas, na, čia irgi tas toks kaip ekonerimo, reiškia, tas sindromas yra, ne, ir, bet aš tada pasakiau sau, užsidėjau tokį tikslą, kad jeigu po dviejų, trijų kartų kažkas pasikeis, tai aš tada jau džiaugsiuosi, kad, nu, aš padariau kažkokį tai darbą, nes nesidedu tikslo, kad čia po 10 metų, po 20 metų kažkas įvyks, ne, čia jau reikia žiūrėti kartomis, nes iš tikrųjų turim per kartas jau padarę tuos blogus dalykus, per kartas tik tais ir atstatysim. Nors laiko visiškai nėra, jeigu taip žiūrint iš klimato kaitos pozicijos, laiko mes neturime. Pakalbėkime apie tą žinutės skleidimą, pačią komunikaciją, aš taip ir pavadinau kitą mūsų punktą ir visai neseniai su kita aplinkosaugos populiarintoje priėmė tokios išvados, jinai tiksliau buvo jau priėjusios išvados, kad tam tikri žodžiai jau kaip tvarumas, ekologija, klimato kaitoje šiek tiek, kaip čia pasakyti, išsisėmė ir jie nepasiekė savo tikslo. Ar jūs tai pastebite savo komunikacijoje? Galbūt jums reikėtų ieškoti alternatyvų terminams? Ko gero, kad taip.
dar koją pakiša, sakykim, tas vadinamas žaliasis smegenų plovimas, greenwashingas, ar ne, kai atsitinka versluose tokie dalykai ir žmonės paskui, na, galbūt ne taip jau greitai, bet po tam tikro laiko supranta, kad čia žiūrėkit dabar iš to tvarumo nori padaryti verslą. Ekoproduktai, ten, sakykim, ten va tas, nu, žaliasis kursas ir taip toliau, ten kažkokie mokesčiai atsirandantys papildomi už taršą ir taip toliau. Tada visi pradeda žvelgti kažkokio tai verslo ir pasipelnimo dalykus ir tiesiog tada atsitinka, kad gal ne tiek, kiek jie nuvalkioti būna arba neaktualūs, bet jie pereina į kitą tokią, vat, būtent to pasipelnimo ir verslo poziciją. Ir tai, vat, mane šiek tiek daugiau neramina. O terminai, jie, nu, ir jie yra tokie, kokie yra, ir mes tiesiog turim juos priimti, tuos terminus. Mes čia galvojam, dar irgi diskutavom, gal reikia vadinti ne aplinkosaugininkas, o visuomenės kritikas, visuomenės kritikas aplinkos klausimais. Šiaip taip, jeigu žiūrint plačiai, tai ta aplinkosauga ir, va, tarkim, tvarumas dažniausiai visiems siejasi su gamtosauga, aplinkosauga, su ekologija, ar ne. O aš sakau, va, kad tvarumas yra kur kas plačiau, reiškia, mes turėtume tą savo kas išplėsti. Ne? Tvarumas yra tas pats vat, bendravimas, diskutavimas, ar ne, santykiai, visuomenės, tarpusavio santykiai. Tai daug tame tvarume telpa dalykų. Socialinės problemos įvairios, demografinės, ekonominės problemos. Tai aš kalbėdamas kažkur tai pristatydamas tuos dalykus diskusijose, aš visą laiką plačiau pristatau, kad nekalbėkim tik apie ekologinę dalį, bet tai yra, reiškiasi, net ir tas pats bendruomeniškumas ir bendruomenių kūrimas irgi yra tvarumas. Kaip jūs manote, mes dar vis galim pasiekti ne pavienius žmonės, bet labai didelės žmonių grupės. Aš gal čia vėlgi krypčiau į klimato kaitos klausimą, nes atrodo, tai vyksta labai lėtai ir mes suprantam, kodėl mūsų tai neveikia, nes tai yra vyksta labai lėtai palyginus su vykstančiu karu, kuris įvyko čia ir dabar staigi greitai ir labai umiai. Tai ar mums įmanoma dar tvarumo darnumo idėją pasiekti kažkaip tai stebuklingai labai didelį žmonių kiekį? Kas turėtų įvykti? Tai tais ir yra, ir aš savo išvalgas buvau parašęs, lygindamas, na, sakykim, su vykstančiu karu, ar ne, kad karas mus paliečia čia ir dabar. Mes iš karto matom žūstančių žmonės, matom į problemas, ar ne, matom pabėgėlius, daug problemų, ar ne. Tai, kas vyksta su klimato kaita, tai, kas vyksta su pertekliniu vartojimu, tai yra irgi aiškus apibrėžimas, tai yra ekocidas. Tai aš ten bandžiau taip irgi sulyginti ir kartais susilaukiu tos kritikos, na, tai va, čia dabar vyksta karas, o tu čia vis dėlto apie tą ekologiją kalbi, ar ne, ten kai kažkokie tai dalykai išlenda. Ir aš manau, kad apie ekologiją ir apie tvarumą reikia kalbėti nuolatos, ar ne, nes vėlgi, čia mano įžvalga tiesiog, mano tokia subjektyvi nuomonė, kad tas pats karas vyksta dėl to, kad mes nemokam tvariai gyventi. Tai irgi yra, čia karas jau yra pasiekmė. Ir tvarumas yra jau kur kas platesnė, kaip sakau, sąvoka ir giliau reikėtų tai žiūrėti. Ir dar vienas momentas, kas žmonės tiesiog pristabdo, ar ne, gal ne tai, kad pristabdo, bet na, pasirinka kitus prioritetus, tai yra, kai vėlgi sakom, reikia gelbėti planetą, gelbėkim planetą. Tai man atrodo, kad žmogui yra per sunki užduotis. Ir jeigu vėl tokį naratyvą naudojam, gelbėkim planetą, žmonės, ne, aš planetos šiandien išgelbėsiu, aš čia vienas nieko nepadarysiu, čia planetą turi gelbėti kažkas kitas. Padedam rodyti pirštais į politikus, ten į mokslininkus, į verslininkus ir taip toliau. Tik tais ne aš, ar ne, ir vieni kitus rodom. Tai mano nuomonė yra taip, kad mes turėtumėm gelbėti ne planetą, o turim gelbėti save. Ir jeigu mes suvoksim, kad mes esam ekograndinės, ekosistemos dalis, žmogus, neiškelsim save į aukštumą, nes šiandien dienai šiek tiek žmonės išsikėlė į aukštumą, nes čia technologijas, mes išradom, nuskrendam į Marsą, į Mėnulį, daug mes visko galim padaryti. Jeigu mes susilyginsim šiek tiek su ta mūsų gamta, ar ne, ir pradėsim gelbėti save, tada mes gelbėsim planetą. Čia vėl, kaip sakau, ta ekosistema, ekoratas yra viskas labai paprasta. Ir tada bus paprastesnė užduotis. Paprastesnė, bet tuo pačiu aktualesnė priežastis gelbėti save. Nes tai, kas vyksta, daro žalą mums tiesiogiai čia ir dabar. Tik tais mes to nematom. Ekocidas yra lėtas, skausmingas ir žiaurus karas.
nes tiesiog matom, kas vyksta su žmonių sveikatom, ar ne, vėlgi tie patys mokslininkai daug tyrimų yra padarę. Tai yra irgi skausminga, bet ne čia ir dabar, ne, tai galbūt dėl to mes kartais susitelkiam susimesti kažkokiam tai ginklui per mėnesį laiko, ar ne, surinkdami ten kelis milijonus čia ir dabar, nes mes matom, vat, kas vyksta, ar ne, bet gal turėtum susitelkti kitą mėnesį ir kitam dalykui, tai yra savo vaikam, ten, seneliams, ekologija ir taip toliau. Trūksta nuoseklumo šiek tiek šitoj vietoj. Jūs šiek tiek jau užsiminėte apie tvarų gyvenimo būdą, kad tai nėra tik tai susijęs su kažkokiu vartojimu apskritai, tai platus terminas. Bet kaip jūs manote, ar mes neįstringam į vidinį miestiečio socialinį burbulą, kuomet norime, kad kuo daugiau žmonių būtų tvarūs tiek vartojimu, tiek savo mąstymu. Bet tada kyla klausimas, kaip, tarkim, kokios paprastos kaimo močiutės, ar ne? Joms gali būti sudėtingiau kaimas, mažiau galimybių ir tie patys ir produktai ir panašiai. Ar mes čia užvelgiame tik tai į ateities kartas ir pamirštame tai tuos senolius, pavyzdžiui, ar šiaip paprastus žmonės, kurie neturi tokių galimybių, kiek mes turime pasirinkimo mieste, didmiestyje? Aš kaip tik sakyčiau, kad kaime ir kaimo močiutės jos kaip tik tvaresnės yra, negu mes mieste gyvenam. Ir ten pasirinkimas yra kur kas paprastesnis. Jeigu žmogus pasirinko gyventi kaime, na, nebūtinai močiutės, ar ne, nes šiandien dienai, pažiūrėkim, bet šiandien dienai ir jaunos poros išvažiuoja į kaimą, kuriasi eko gyvenvietės taip toliau, tai jie renkasi tą kelią, kad būti tenais, būti arčiau gamtos, būti labiau žemiškiam, ar ne, nes kai tu ten išvažiuoji, tai nematai, čia toks truputėlį, aš pats pajaučiu ant savęs, ne, kai išvažiuoju kažkur į gamtą, ilgesniam laiko atitrūksti nuo, sakykim, to sociumo, tu turi liktais kažkokius kaip saugiklius, kad nepamatysi ten kažkokios reklamos, nesusigundysi kažką nusipirkti čia greitai ir dabar, ar ne. Tiesiog tu tada pradedi kitaip planuoti, įsijungia kitas gyvenimo ritmas, labiau susilieji vat, su ta gamta, su bioritmu ir ten viskas vyksta gerai. Tai iššūkis yra didesnis miestuose, kaip mes turėtume būti varus, tai tos galimybės lyg atrodytų, kad ir yra didelės, bet to pačiu yra labai daug pagundų. Tai čia lygiai taip pat, kaip jeigu pasižiūrėtumėm, kad kalbant apie užterštumą ar ne aplinkos užterštumą, išsivysčiusios šalis labiau teršia aplinką negu neišsivysčiusios šalis, ten tarkim kokie nors aborigenai gyvenantis kažkur tai džiunglėse, ar ne, jie gyvena labai ekologiškai. Tai vat čia mums reikia pamastyti, dabar taip, mes aišku negrįšim į akmens amžių, kai man sako, tai dabar ką čia akmens amžių grįšim, čia dabar to nereikia, to, bet mes turim pamastyti apie tai, kad tai yra gerai, o čia jau kiek mes visko per daug turim, kad jau yra blogai, rasti balansą, ne tarp to ir tarp to. Nes mes esam, na, tokie, nu, homo sapiens, išsivystę, išsimokslinę, taip toliau turim rasti balansą. Kito kelio aš nematau. Kitas punktas yra apie vartojimą, tai yra labai susiję ir man įdomu, kaip atrodo jūsų vartojimas. Mes vis gyvename pasaulyje, kuriame kiekvieną savaitę perkame maistą, kartais perkame rūbus, kitus daiktus, bet ir mums tai siūlo iš tiesos reklamos ypatingai miestuose. Tai kaip atrodo jūsų vartojimas? Taip. Su reklamom tai aš jau išmokau, kaip sakyt, nekreip dėmesio, kita vertus, aš labai analizuoju reklamų turinį. Ir jeigu sąmoningai žmogus paklausytų, ką sako, kokie yra transliuojami žodžiai reklamoje, tai tada suprastų, kad tiesiog na, ten labai daug visko yra pasakoma apie patį žmogų reklamoje. Ne apie daiktą labiau kalbama, vat atkreipkim dėmesį, ne apie daiktą, bet apie žmogų. Kad jeigu tu ten turėsi tokį, tai tu būsi ten toks ir anoks, pats geriausias ir pats ten kečiausias ir taip toliau. Na, tai reklamos yra toks dalykas, kurį reik sąmoningai išgirsti ir galbūt atvirkščiai suveiks. Ar ne? Mano vartojimas, aš nepamenu, kada aš pirkau naują rūbą. Tiesiog, tikrai, sąžiningai sakau, aš neatsimenu, kada pirkau naują rūbą. Neturiu kito kol kas kelio, kaip pirkti produktus prekybos centruose, parduotuvėse, tai aišku, jie yra supakuoti taip toliau, bet aš nepamenu, kada buvau paėmęs plastikinį maišelį. Tiesiog aš turiu drobinius ir daugkartinius, ar ne. Vis dažniau pradedu analizuoti apie produkto pakuotę, rinktis, tarkim, gėrimą plastikiniam butelį ar stikliniam butelį. Tai va šitie dalykai atsiranda. Kalbant apie daiktus kažkokius, man daiktų jau daug nebereikia. Kita vertus, aš jų turiu nemažai prikaupęs perdirbimui, perdarimui, nes dažnai žmonės paskambina, parašo, gal tau to reikia, gal tą paimsi, nes mes norim išmesti. Tai tų daiktų yra.
Bet jeigu kalbėt apie šeimos poreikį kažkokį, vat atsitinka, reikia kažko, tai visų pirma tada aš sakau, pagalvokim, ar tikrai reikia. Kiek kartų naudosim ten, tarkim, per savaitę, per mėnesį, per metus. Tada jeigu tikrai reikia, tada pagalvokim, o gal galim nusipirkti ne naują, paieškokim, ar ne, o gal galim pažiūrėti kažkas iš atiduotuvio atiduoda. Tai tas vat... Būtent aš vadinu savo, reiškiasi, gyvenimo būdą, minimalistinio gyvenimo būdo, tokia filosofija vadovavusi. Kažkada buvo zero waste, ta pradžia, nuo ko ir prasidėjo, mane labai sužavėjo, bet paskui supratau, kad jeigu mes negalim pasiekti to užvadinto, sakykim, gyvenimo būdo arba tos filosofijos, zero waste, tai sako, kad yra nulis atliekų, šiandien dienai šitam sociume neįmanoma, nebent gyventų miške iš vietinių resursų, tada taip. Tai aš tada sakau, ne, man primtinesnis minimalistinis gyvenimo būdas, tai yra, reiškiasi, apgalvotas, išjaustas tik tokiu būdu, gali jaustis ir gerai, tai nėra kraštutinumas, vėlgi, ne, tai vat neinam į kraštutinumus. Žiūrim, tai ko reikia, to reikia, taip, faktas, bet tada jau renkiesi, kaip sakau, patį produktą, jo kokybę, pakuotę, kiek laiko jis tarnaus, kas bus su juo, kai baigs savo tarnystę, kur mes padėsim, ar jis perdirbamas ar ne, ta prasme, nu, atsiranda tokio truputėlį pamąstymo, kai prieš kažkiek tai metų buvo labai didelis bumas analizuoti maisto produktų sudėtį, kiek juose yra E visokių priedų. Buvo toksai momentas, kai čia visi skaitė, žiūrėjo, tai šiandien dienai jau turbūt reikia įsijungti tą mąstymą apie tą tvarumą, apie produkto tvarumą. Pokalbį netrukus pratęsime, aš turiu jums dar klausimą ir apie vartojimą, ir apie tas pačias reklamas. Kalbamės su pokyčių lyderiu, visuomenininku, socialiniu verslininku Giedriumi Buču. Likite kartu su LRT radiju. LRT radijas. Tuzinas. Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbamės su pokyčių lyderiu Giedriumi Buču. Kalbamės apie darnaus gyvenimo ir tvarumo gyvenimo būdo komunikaciją, žinutės skleidimą, jos problemas ir kaip ta informacija mus pasiekė. Kalbėjome apie vartojimą. Mes per daug vartojame, mes tai suprantame, turbūt daug kas tai supranta ar negali nuo to susilaikyti. Net ir vaikai tai supranta. Bet ar yra suderinamas kapitalizmas ir darnumas, kaip tokios idėjos dvi? Aš manau, kad yra suderinamas dalykas, tiesiog tik tais vėlgi vertybių klausimas, ką mes pasirinksim. Ir čia ta pati diskusija ir su vaikais būna, sakau, ką jūs rinktumėtės, ar 10 dovanų ir vieną draugą, ar geriau 10 draugų vieną dovaną, tai viena reikšmė visi sako, geriau draugai negu daiktai. Tai vat jeigu mes suprantam, kad daiktai nėra vertybė, tada gali būt. Ir diskutuojant su ekonomistais, tada būna... Toksai, kad tokio termino kaip darnus vartojimas nėra, reiškiasi, arba jeigu mažinsim vartojimą, tai kentės ekonomika, aš sakau, kad viskas yra labai paprasta. Jeigu mes, pavyzdžiui, galėtum vartoti daugiau, nu, kabutėse vartoti čia, na, meną, kultūrą, turistauti, kurti tvarius ekologiškus produktus, tai tikrai ir tos darbo vietos būtų, ir to darbo būtų, ir nereikėtų galvoti apie daug, ar ne, daug kažkokių tai mažareikšmių, pigių ir nekokybiškų daiktų. Mhm. Tai aš manau, kad suderinama ir ekonomika galėtų netgi ir kilti, jeigu vartotojom tvarius produktus. Bet ar ne per daug mes kaltiname patį vartotoją, gal reikėtų čia daugiau kaltinti gamintoją? Tai čia vat ir yra tas klausimas, kaip kas pirma višta ar kiaušinis, ar ne, nuolatos aš tą klausimą šiaip uždavinėju ir sau. Na, jeigu taip žiūrėti pagal tą tokią atsakomybės hierarchiją, taip, tai gamintojas sukuria produktą ir sukuria tam produktui poreikį, nes, nu, čia marketinginiai dalykai, tada vartotojas perka. Bet kita vertus, jeigu vartotojas būtų sąmoningas ir turėtų tam tikrų žinių, jisai nepirktų, tada gamintojas negamintų, ar ne? Ir tada aš sakau labai paprastai, yra aišku politikai, kurie gali kažkiek tai įstatymais ten pristabdyti tam tikrus dalykus, gamintojai, jeigu turėtų irgi to, na, palaikymo tam pradėtų kurti tvaresnius produktus, bet kokiu atveju sudėkim politikus, sudėkim gamintojus ir paimkim vartotojus. Vartotojų yra kartais daugiau negu prieš tai paminėtų, ar ne? Mhm. Tai vat aš sakyčiau, kad ugdykim vartotoją nuo mažų dienų, to vat kritinio mąstymo, supratimo viso apie tvarumą ir tada situacija pati išsispręs.
kitas punktas, kurį aš pasižymėjau, jį pavadinau blogi pavyzdžiai. Ir visai neseniai socialiniuose tinkluose buvo pasirodžiusi tokia informacija apie garsių pasaulinio lygio žvaigždžių atlikėjų skrydžius privačiais lėktuvais. Ir buvo pateikta statistika, kas skraidė daugiausiai privačiais lėktuvais. Ir tarp daugiausiai skraidančių pateko atlikėja Taylor Swift, kuri nuo šių metų pradžios privačiame lėktuve praleido 382 valandas, tai yra beveik 16 parų. Buvo paskaičiuota, kad šiais metais nedidelės grupelės pasaulinio lygio žvaigždžių skrydžiai privačiais lėktuvais 500 kartų daugiau CO2 išmetė nei paprasto vartotojo. Ir na, visuomenė buvo jautrinta, bent jau dalis žmonių, ir galim buvo skaityti įvairius komentarus. Kaip manote, ar tokie visuomenės jautrinimai yra geri būdai pasiekti norimų tikslų, kalbant apie aplinkos taršą, apie tą pačią klimato kaitą? Ar mums reikėtų kitokių būdų ieškoti? Apie tai reikėtų kalbėti, bet vėl atsiranda ta dalis, to sąmoningumo dalis. Čia kur yra ta geroji dalis, tai kad mes sužinom, kokia yra situacija, ar ne, kad lygtais galėtum reaguoti ir kažkaip tai keistis ir keisti. Blogoji žinutė yra tai, kad žmonės išgirdė, tai va, matai, tai ką aš čia padarysiu, paprastas žmogelis, jie ten viską daro, tai aš savo ir nesukau galvos, eisiu, pirksiu, darysiu ir man visai nesvarbu, ar ne, nes aš ir taip mažai padarau. Taip, pagal statistiką yra, kad turtingiausi žmonės sukuria daugiausia taršos, na, sakykime, jeigu tai procentaliai paėmus, ar ne, tai čia vat ir reikėtų kalbėti. Ir lygtais kažkaip gal atsargiai reikėtų kalbėti apie tai, ar ne? Arba tada, kalbant apie tai, reiktų kažkokias išvadas pasakyti. Pasakyti žmonėm, kad žiūrėkit, na gerai, jeigu milijonas eilinių žmonių vartotojų kažkokiu pakeistų savo, sakykim, ten gyvenimo būdą taip toliau, o ta viena žvaigždė, kuri atvažiuoja pas tuos milijonus vartotojų ir padaro, na, sakykim, kažkokią programą, kažkokį šau, tai tu pasisėmi to, ar ne, tai galbūt tas ant to taip ir atsipirktų, ar ne, gal tiesiog mes negalim, kaip sakau, išeiti į mišką, užsidaryti visiškai, mums reikia kažkokios pramogos. Tai va čia galbūt, jeigu per tą prizmę žiūrėt, kad nekaltinti to žvaigždės, bet tiesiog pradėti nuo savęs, kiek aš galiu padaryti. Tai aš kiek galiu, tiek maksimum pasistengsiu ir padaryti. Ir tada reiškiasi keistusi tą situaciją. Kitas pavyzdys, kuris buvo irgi visai neseniai, tai Sprite paskelbė, jog po 60 metų gamybos jų gėrimas daugiau nebus pilstomas į žalios spalvos buteliukus nuo šių metų rugpjūčio pirmos dienos. Nes šiame žaliame buteliuke buvo polietileno talato, tau žinoma, PET priedo, taip, dėl kurio negalima perdirbti, ar ne? Jūs turbūt daugiau už mane, tai žinote. Kaip jūs vertinate tokius sprendimus, ar jei nėra, ar tik tokio greenwashing, nes tai realiai irgi kompanija, kuri sukelia irgi nemažą taršą. Ir taip, vėlgi, aišku, jeigu nuoširdus sprendimas, tai tada viskas gerai, jeigu darom kažkokį pokytį. Bet taip labai dažnai būna, kad tai tiesiog, kad padidint pardavimus, ar ne. Irgi vienas iš pavyzdžių čia prieš keletą metų buvo, kai buvo labai didelė banga plastikinių šiaudelių, kad reikia, nu, uždrausti dabar taip jau Europos Sąjungos apimtyje jie yra uždrausti vartoti, ar ne, nors dar šiek tiek išlenda, kad likučius liktais, kad turėtų pabaigti, bet tie likučiai kaip nesibaigia, nežinau čia, kas ten kontroliuoja tai, bet viena iš kompanijų, tai yra kavos Starbucks tinklas, ar ne, jie irgi išmetė tokį žinutę, žiūrėkit, mes savo šiaudelius pakeitėm į popierinius šiaudelius. O pasirodo, kad tie popieriniai šiaudeliai buvo supakuoti į plastikinius maišelius, ar ne? Tai va, bet daug kas pasigavo, kaip vat, kaip gerai, kokia gera idėja, čia šaunuoliai, taip toliau, bet va čia vat ir atsiranda vat ta labai slidi riba tarp to, ką aš noriu nuoširdžiai padaryti ir padaryti pokytį, ir tarp to, kiek aš noriu, reiškia, marketingo turėti, tai yra tas va greenwashingo dalis, o jos šiandien dienai Lietuvoje daugelį produktų aš matau. Plastiko mes nemokam vartoti. Nėra blogas plastikinis šiutelis, jei mes naudojam daug kartų ir taip, tai yra irgi galėtų būti. Plastikas įrankis iš savęs jis nėra blogas iš principo, taip, tik tai aišku, jeigu žiūrint vat apie priedus, taip toliau, nes nu, kai kurie tie priedai, ftalatai, BPA, įvairūs priedai, jie kenkia žmogaus sveikatai, ir jeigu mes negalim pagaminti produkto be to kenksmingumo, ypač kai yra sąlyti su maistu, gali patekti organizmo žmogaus, tai taip, bet mes nemokam tikrai vartoti, nes šiandien dienai mes turim tiek plastiko pasaulį prigaminto ir jau ateina ta, kaip sakau, šio amžiaus rykštė, tai yra mikroplastiko problema, kurio netranda kūdikio organizmuose, tai yra didelė bėda ir kol kas mokslininkai galvoja, kaip čia reikės su tuo sukovoti. Paskutinis punktas, apie ką noriu pakalbėti, tai apie šiukšlinimą ir
apie jūsų šiukšlių rinkimą, nes tai yra dalis jūsų iniciatyvos, ką jūs irgi veikėte pastaruosius metus. Apie ir Lietuvą rinkote šiukšlės. Visų pirma, tai šiaip Lietuvoje tas nešiukšlinimo taisyklė ganėtinai gerai yra įaugusi. Man atrodo, tik tai tam tikros išimtys yra tam tikros žmonių grupės palieka šiukšlės aplinkoje. Jų yra. Ir man atrodo, kad jų yra mažuma, bet jų šiukšlinimas labai ryškiai matosi. Kaip jūs manote, kodėl visgi žmonės vis dar linkia palikti šiukšlės aplinkoje? Taip, taisyklės yra numatytos tam tikros baudos, o kartais žmonės, na, galbūt nepagalvoja, kad, tarkim, tą, ką aš išmetu, kad tai nėra šiukšlė, arba kad padarys kažkokią žalą, kaip pavyzdys cigarečių nuorukos, ar ne, įsivaizduoja, kad tai popieriukas, kuris ten išnyks, kažkaip tai suirs. Jūs pasakote, kad surinkote, kai ėjote aplink Lietuvą per aplink Kauną, 19 metais. Jo. Rinkote nuorukas ir... Mes rinkom viską ir tame tarpe nuorukas, tai per 2 valandas surinkom 8000 vienetų, 5 km atstume. Tai ir paskui tiesiog mes jau fiziškai nebegalėjom rinkti nuorukų, nu ten vieną kitą taip ėmėm, bet tiesiog, kad viską taip imti kruopščiai, tai tikrai yra sudėtinga, nes nuorukų yra labai didelė problema. Paplūdimi, nors atrodo paplūdimi nerūkoma zona, bet jų yra smėlė visur, mes darėm sijojimą Melnragės paplūdimi ir tuos tyrimus su nuorukom darom ir dabar vat, paskutinis tas projektas išeis filmukas, toks šviečiamasis apie nuorukų pačią situaciją, daromą žalą aplinkai ir žmonių sveikatai. Tai va čia vat, su žmonėm aš labai kartais pagalvoju, aš labai norėčiau lysti to žmogaus ryškėsi vat, galvą ir suprasti, kodėl jis taip daro. Na, sakykime, ten vieną kitą šiukšlytę, ten vaikas numeta, nu taip galbūt, jo neišmokino kažkas, gal netyčia ir taip toliau, bet kai atveža kažkurį mišką išverčia, ar net ten priekabomis taip toliau, tai tiesiog, na, aš suprantu, kad tai kartais būna verslas, bet nu, nesuvokiama, kaip tu gali tai palikti. O Lietuva tai iš tikrųjų yra pakankamai nešvari, na, vėlgi su kuo lyginsi, ar ne, kai sako, nu tai ir Lietuvoje švaru, šiaip jau visą Lietuvą, ar švaru? Sakau, ne, nešvaru, nes, nu, jeigu kas žingsnį mes randam ten po šiukšlę, nuorūką, ar kokį kitą popierėlį, tai sakau, ar jūs namuose randat tokio masto, reiškiasi, tiek kiekios, tai jeigu lyginam su savo namais, reiškiasi, nešvaru, jeigu lyginam ten su kokiom labai užterštom šalim, tai tada taip, tada švaru. Tai čia kokį kriterijų lyginimo susidėsim, ar ne? Tai tas dar kol kas egzistuoja, tas šiukšlinimas ir aš sakyčiau, reikia tokia va, ta kultūra pakelimo, ar ne, šiukšlės, nes aš giliai susitikinęs, jeigu mes neišmokinam vaiko išspręsti mažos problemėlės, tai einant pakelti tą popierėlį ir išmesti, tai užaugęs jisai neįspręs ir didelių problemų, sakykim, šitoj bent aplinkosaugos srityje. Tai čia dar reikia daug kalbėti apie tai ir daryti ir, va, kaip sakau, savo pavyzdžių. Aš kiekvieną dieną tai darau. Šiandien va, ėjau daryti mankštą, maudžiausi nemune ir, reiškias, aš pasiemu lazdą, pasiemu maišelį ir surenku, reiškias, ir tiek nuorukas, tiek visus kitus dalykus. Tai yra mano kasdienybė ir aš nesakau, kad čia kažkokia misija. Tiesiog tai yra, aš suprantu, kad nu, tą reikia padaryti. Ir anksčiau galbūt buvo šiek tiek gėda, kažkaip taip. Dabar viskas, aš galvoju, kad tegul būna tam žmogui gėda, kuris nepakėlė, ar ne, aš pakėliau jam iš pokojų, ten, sakykim, šalia jo. Ir tegul jisai pagalvoja, reiškiasi, ką kitą kartą padarytų. Tai nesmerkiant, bet tiesiog, vat, vėlgi, savo pavyzdžių, kaip sakau, pirmi mano veiklos metai buvo noriu keisti pasaulį, dabar aš suprantu, kad pirmą reik pasikeisti pačiam ir keisės aplinka. Ačiū Jums už pokalbį. Iš tiesų, aš tikiuosi, kad laidos klausytojams pakeitė kažkokias tai mintis, idėjas šitas pokalbis. Bent man tai priminė vakarykštį mano pasivaikščiojimą, kur aš pamačiau daugelybę šiukšlių ir aš jų nesurinkau. Grįšiu, surinksiu, bent jau tiek prisidėsiu prie švaresnės aplinkos. Tikėkime, kad ir jūs klausytai panašiai elgsitės su savo aplinka. Šiandien laidoje kalbėjome apie tvarų, darnų gyvenimo būdą, apie šito gyvenimo būdo komunikaciją, jos problemas. Ir kalbėjomės su pokyčių lyderiu visuomenininku, socialiniu verslininku, gamtosauginės prezidento Valdo Adamkaus premijos laureatu Giedriumi Buču. Jei visos laidos neišgirdote, laidą dar kartą galite paklausyti lrt.lt radiotekoje. Laidą vedė Ignas Klėjus, su jumis buvo laida Tuzinas, likite kartu su LRT radiju ir iki kitos savaitės. Iki.